Ateivis ir Abė. Vieną ramią naktį, po žvaigždžių ir žilstančių debesų skraiste, ryškus ir žalias zoom, kabum, perskriejo per dangų ir nusileido mažosios Abi kieme su dūmų šypsniu. Abi, smalsi 4 metų mergaitė su susivėlusiomis kasytomis ir nesuderintomis kojinėmis, pažadino keistas garsas lauke. Ji nustebo pamačiusi mažą sidabrinį kosminį laivą, kuris sudužo jos kieme. Staiga ji pamatė mažą ateivį. Žalią, judru ir su 3 akimis. Bliblablio? Jis tarė, mirksėdamas visomis 3 akimis. Mano vardas Abi. Nori man padėti susitepti sumuštinį? Ateivis pasiuostė, nusičiaudė ir linktelėjo. Tokiu paprastu būdu jie tapo draugais. Tu juokingas, Abi sukikena. Vardas Zurzu, jis tarė, patapšnodamas savo sulaužytą laivą. Zurzu skristi bum. Zurzu užstrikti. Aš galiu tau padėti. Turiu juostelės ir blizgučių, ir makaronų. Zurzu sumirksėjo. Makaronai? Kosminė priemonė? Abi labai rimtai linktelėjo ir atsakė. Žinoma. Mergaitė nubėgo į namus ir sugrįžo traukdama kibirą su spalvotais pieštukais, ledų pagaliukais, senomis baterijomis ir blizgančia vienaragio lipdukų plokštelė. Tai mano geriausi įrankiai, pasigyrė ji, didžiuodamasi. Ir taip jie ėmėsi darbuotis. Jie plušėjo beveik visą naktį. Abi piešė kontrolės mygtukus spalvotais pieštukais. Į grandinės įsmeigė makaronus ir naudojo pleistrus kaip laidus. Zurzu bandė perprasti jos vaikišką logiką. Vienu metu Abi priklijavo prie variklio bananą. Tai paturbins tavo variklį, išdidžiai tarė jie. Zurzu gūžtelėjo pečiais. Žemės gyventojai keisti. Zurzo patinka keistumas. Laikas bėgo, tačiau laivas tik šiek tiek pakilo nuo žemės. Subliksėjo, pasipurtė ir išleido mažą pyptelėjimo garsą. Bet taip ir nepakilo į orą. Abi pavargusi liūdnai tarė. Man atrodo, mes jį dar labiau sulaužėme. Būtent tuomet, kai jie jau ruošėsi pasiduoti, staiga sužibo dangus. Antra, dar viena kosminė lėkštė nušvietė dangų ir nusileido šalia jų. Ji žibėjo kaip diskotekos kamuolys. Iš laivo išlipo dar vienas ateivis, aukštesnis, su plūduriuojančia antena ant galvos ir šviečiančiais batais. Zurzu, sušuko jis, tu minkštas graikinis riešutė. Aš tavęs ieškojau visoje galaktikoje. Staiga aukštasis ateivis pastebėjo Abi, jos dulkėmis padengtus skruostus ir keistus remontus. Jis poksojo į laivą ir mirksėdamas tarė. Ar tai šaukštas priklijuotas prie tavo variklio? Taip, linksmai atsakė Zurzu. Abi taisyti, Abi protinga, žemės genijus. Aukštas ateivis pažvelgė į Abi, tada į jos mažas pavargusias rankutes ir suminkštėjo. Tu esi viena iš nedaugelio geros širdies padarų, kuriuos man yra tekę sutikti šioje galaktikoje, jis pasakė. Tada jis įteikė mergaitei šviečiantį mėlyną kristalą, kuris plūduriavo virš jos delno ir tyliai dūzgė. Tau. Visada. Zurzu nuvinguriavo link Abi. Jis ją stipriai apkabino ir žaismingai palingavo. Blorpy blab zap snickerdoodle, pasakė jis mojuodamas savo anteną. Tada, žvaigždžių sūkuryje, abu ateiviai išnyko beribėme danguje. Abi atsveikindama švelniai mojavo, bet tuo pat metu viduje tikėjasi, jog jie greitai aplankys ją dar kartą. Nuo tos nakties kiekvieną vakarą Abi budėjo prie lango, rankose laikydama mėlynąjį kristalą. Ji vis vylėsi vėl pamatyti sugrįžtant tą lėkštės formos laivą. Laikas bėgo, Abi vis laukė. Prabėgo daug metų, kol galiausiai Abi prarado viltį. Netikėtai, vieną vasaros naktį dangų praskriejo kosminis laivas. Ir nusileido tame pačiame kieme, kur Abi ir Zurzu tapo draugais. Iš laivo išlipo Zurzu, kiek vyresnis, gan protingesnis, bet vis dar toks pats smalsus ir nerangus. Jis apsižvalgė aplink. Gėlės žydi kitaip. Supynės surūdijo.
o prie durų jį pasitiko nemažoji Abi. Ši mergaitė atrodė kaip ji, bet jis buvo įsitikinęs, kad tai ne Abi. Tada iš namų išėjo dar vienas žmogus. Zurzu pasirodė, jog jis matė šį žmogų kažkur anksčiau, tik nebuvo tikras kur. Mergaitės mama paėmė ją už rankos ir pradėjo lėtai eiti link ateivio. Jos lėtai priklupė šalia. Tuomet mama iš kišenės ištraukė blizgantį kristalą. Jis švelniai nusišypsojo, akyse matėsi ašarėlė. Ir tada ateivis suprato, jog Abi nebe maža mergaitė, ji užaugo, o šis mažas žmogutis šalia, tai jos duktė. Ateivis susigraudino, jis švelniai šypsojosi meilės pilnomis akimis. Pagaliau sugrįžai, sušnibždėjo Abi. Zurzu antenos suvirpėjo. Zurzu per ilgai laukė, bet Abi laukė dar ilgiau. Todėl Zurzu pasiims Abi į kelionę. Sunlight breaks, I feel the wind ignite me. Road unfolds, horizons calling clearly. Heartbeat racing, eyes wide with wonder. Every step feels like thunder. Through the clouds, I rise above the doubt. With every breath, I'm stronger now. Wings of wonder, take me higher. Feel the fire, feel the power. On this journey, we're alive, chasing dreams across the sky. Oh, we'll never look behind us. Every moment starts to find us. In this rush, we're unafraid, on the edge of something great. Frozen seconds melt away. Standing tall, I seize the day. Breathless in this vast expanse, I'm the author of my chance. Wings of wonder, take us higher. Feel the fire, feel the power. On this journey, we're alive, chasing dreams across the sky. Hands up to the rising sun, feel the magic we become. Every road leads to the light, we're unstoppable tonight. Oh, wonder, take us higher. Feel the fire, feel the power. On this journey, we're alive, chasing dreams across the sky.